imtis ant savo pečių. Čia šansas Mbombo ir įvartis. Kule Mbombo pasižymi ir Marijampolė. O čia 2-1 Marijampolė priekyje. Mbombo. Suduba vėl priekyje. Pusvalandis iki mačio pabaigos. O čia iš karto krenta įvartis vos prasidėjus rungtynėms. Kule Mbombo jau šeštasis šio puolėjo. Žaisdama antrų numerių ieškoti savųjų variantų. Jis turėjo visai nemažai progų. O čia... Pakilo, orą Branas perima kamuolį. Perdavimas ir 1-0. Kule Mbombo pasižymina situaciją, atlieka tikslų perdavimą. Ir Kule Mbombo daro tai, ką moka daryti geriausiai. Uždaryti. Pagreitėjimas, sprogimas ir štai dar situacija 2-0. 2-0 ir Mbombo. Ką aš sakiau apie tą ramę atkarpą ir po to iškart sprogimą užsimesgė ir vėl perdamas į kairio krašto, o galutiniam čia atrodo kamuolys. Sviteriai priekyje yra kol kas bedančio. Čia Mbombo su kamuoliu smūgis ir 1-0. Kule Mbombo fantastiškai priekyje tokiose lygiose ir klankose rungtynėse. Na tikrai puikiai šiame epizode sužaidė Kule Mbombo.